Skauda, kai žiūri į savo vaikus ant tralo. Kai baigėsi kelionė, taip netikėtai. Dar sykį. Nors kažko panašaus turbūt reikėjo laukti. Kaip aboliukai? Nefūriniais keliais iki Zakopanės. Doktor Silnika. Koč tu tai Zakopanė? Reikia, suvedimo reguliuoti. Važiuosim pas meistrus Dniepriskį. Žiūrėk, ir šitą pavertimą, tad gal nemaskatos tavrats. Dabar gal ne. Čia kaip... Čia tarkinis, parlėkti stačiam. Tas, kuris sugalvojo šitą kelionę, dabar jau neprisipažins, bet mintis buvo sulakstyti iki Zakopanės Lenkijos Tatruose su Dnieprais. Es war tief in einer Bar, mitten in der Wüste. Letztlich stand sie da, Männer sahen ihre Brust. O Dniepras yra toks mocas, kuris negenda tik garaže. Konkrečiai šitas nebuvo sugedęs 10 metų, o toliau jau suprantat. Pašmėravai biškį sutepei. Rusiškas motociklas neleidžia tepalų, jis tik pasižymi teritoriją. Viskas gerai su guoliais. Tau viskas su guoliais gerai, tau. Nes čia gali būti. Neradom problemų. Čia yra donoro daiktai. Čia yra pilotai. Kas ten krepžda? Remontuok tu neremontavęs. Rezultatas vis tiek tas pats. Geriau atsarginės dalis susidėti lopšiai. Negalim šito veršti. Ar girdėt? Gerai. Ne. Tai aš neveršiu, aš tik taip ir... Ne, žiūrėk. Va, žiūrėk, raktas yra pagamintas šitam reikalui. Dešimtą ryto laukiam augelio. Kol valandėlė man prailgo, atrodė, kad chebra Vilniui sukasi greičiau.
tokių kelionių su 50 metų motociklais, kad nors vis tiek reikia remontuoti. Bet kol kas buvau ramus. Ypač kol Augelis stebėjo navigaciją. Taip, hebrytė. Tomui perkaito stabdžiai. Bet kai kelionė prasidėjus, galima remontuoti stabdžius arba keisti požiūrį. Mes su Kęstučiu sugalvojom, kad stabdžiai yra tik kai kam? Bailiam! Visiškai teisingai. Tadai, pasėlė. Arba vištos patinėliui. O, mūsų draugai atvarė Augelį. Kažkokie tai neįtikėtini beveik 3,5 kilometrų. Kažką netgi 6 ir 2. Niekada nežinai, ko laukti kitą dieną. Labas rytas. Labas rytas. Galėskės ratą tai reikia padaryti? Kam? Nu, jūsų dresinkai. O kam? Tai sakė važiuoja. Ne, tai kad jinai važiuoja, tai aš suprantu, betgi kad nejaustum diskomfortą, kad negirdėtum lengvo burgesio dešiniai pusiai. Šiaip jau niekas apskritai nesitikėjo, kad atvažiuosim tiek toli. Tai reikėjo važiuoti toliau. Dabar trumpa techninė apžiūra. Ir nieks nesupras, ko mes ten ieškam toj skylėj. Lengvas vožtuvų pareguliavimas. Ščiupokas įlenda. Tepalai. Ir išlenda. Ir mes tarpų turime labai neblogai. Tepalai. Och, tas troškulys kaip papap. Ir braukiam. Mes artėjame prie šito taško, Macejovice. Girdom mes dresinkas, norim mes šlakelio. Motor kaput. Doktor Silnika. Jis gerai padeda varikliui, kad net ir raitelis nustoja bezdėti. Kęstuti, aš pasilgsiu. Jau pasilgsiu tavo bezdėjimą iš tavo dusliarkų. Pažiūrėk koks. Avytės.
Petrai dirbo lėtai. Oi, lėtai. Zakopanę privažiavom po 3 dienų, bet privažiavom. Tai taip. Sveikas, atvykom. Oi, rezinočka. Nu va, niekas netikėjo, mes turbūt net netikėjom. Iš 3 Dnieprų bet turėjom 1,5 važiuojančio. Bet apie tai kitą dieną. Šį vakar reikėjo atšvęsti. Alaus priliejai. Och tu, kokį gerą daiktą pūsti. Karoči, bravo. Pasižiūrėk. Oi, pilotai miega, pavargę. Cilindrai dirba abudu. Nesijunginėjantis bėgiai, kaukiantis tiltas, subirėjęs kardanas, vienas neveikiantis cilindras, lūžusi vožtuvų spiruoklė, apie amortizatorius nekalbų, kaleskių guolius taip pat, dingę tepalai ir pamažu reikėjo vyniotis atgal. Bliama, koks stylus motoras. Aha, tai ką jūs galvojat? Ne veltui 4 ryto remontavom. Tam, kad apratė gerai pragrūs. Aš taugi sakiau, Kęstuti. Elektronika. Nėra ten elektronikos. O tai kaip rykštis, kas? Elektronika. Kęstutis pasikabinęs. Marška kažkas. O jis kartą čia pasikabinęs. O vožtuvėlius pareguliavote? Bet lūžus viena spiruoklė. Bet garsas tai vis tiek. Koks garsas? Vaibys garsas. Vaibys garsas? Man tas tak toks kažkaip ne prieš gerą. Žinok. Nu tai kas nutiko? Ką? Kas nutiko? Nu, aš įtariu, kad lūžo alkūninis. Nužves, pasiklausyk. Nužveskim. Kaip garsas? Blogas. Chłopaków, tak? To 2 chłopaka pojedziemy z panem, tak? Suskaičiavom bėdas ir supratom, kad sprendimas yra vienas visiems. Jeszcze nawet. Jeszcze. Dabar šitą reikia pakelti čia, jam atsiranda iš karto vietos vairą jums sukinėti. Dar sykį.
You don't dress up in satin, you don't wear diamond rings. I'm satisfied with you. Gal kažko galim pasimokyti šitos kelionės? Turbūt nelabai. Bet dabar jau žinom, kaip padaryti, kad Dnieprai važiuotų greičiau. Reikia paprašyti, kad pralistas Janikas paspaustų. And trade you for somebody new. Maybe I could do better if I reached for a star. But I'm satisfied with you. You're not made out of candy, but you're sweet as Taigi, 3 mėnesiai po kelionės į Zakopanę ir artom Tomo tiltą. Nes jis važiavo į Pakruojų. Kipnaujas karočiai. O čia šaunuolis alkūninis. Viena dalis ir antra dalis. Štai taip. Jam kelionė iki Zakopanės pasirodė per ilga. I never want to wait 'cause I'm satisfied.